No? Okay. Opa, Valdėlis koksai. Parodo, pasirodė. Nice. The local hotspot. Ne, o kas aš bus? Yra karpiai ir jeigu... Mes, ne? Sako, jis mums nieko angliškai pasienė, sako, arbatos, ištraukia tos desertus, kur tu galvoji, ar tu visą dieną išsimokai. A? Ja, turi telefoną. Jo, arbata. Mano vidu. Smarkiai sigandai? Nu šiek tiek, va kaip šoktelėjo, tai biškį išgąsdino. Bet nieko, nuplaukė. What is this? Čia ne poison ivy. No, just a flower that contracts. Wow. It's bugs. It's bugs. Bet jos ir gelia, jeigu tu jau ant jų užlipsi. Kaip aš šitą bet žinai? Čia matė vienas. Nu, vaikai parodė. We can see ourselves, you see? Thank you. Peace from Ubud. Peace from Peace from Ubud. Yeah, almost 2 meters, but professional. Look at the shoes. Yeah. Big. What is this, man? So hello? We saw Kobe Bryant, yeah? Yeah, now we see... Kobe. Kobe is the legend, you know, dead. Yeah. Finito.
Yes. This is clippers. Can I film you? Yes, please, no problem. Okay. Oh, and this will be Stephen Curry Curry? for my small friend. Wow, look at that. What do you think? Bintang! It's like Carlsberg, you know, like. Love Ką čia tu nusipirkai? What did you buy? it. You like the style? Messi. For your little brother would be For a nice. little brother. You're not filming? Filming. No, she's filming. Filming. Oh, now it's filming. Hello. Nice. This one is nice. Look, wait. How much is the price on That this? one? 350. 300 and best price? Best price 250. 250, okay. Okay, let's go. Hi. Nice. Welcome to Bali. Bali. Ubud market. Yeah. Nice man. Labas. Mes dabar tik datingėm teisė ir Čia taip žmonės. Luka, ieškai šilką? Yeah. Phoenix Profit. Yes, Sammy, high five, man. You have silk? No, only black. Only blend? What is the percentage? I don't know actually. Okay. Only blend. Where can we find silk? Kodėl nepatogiai? Kodėl nepatogiai? Komentarą. Aš pasakiau, nu? Mes pasimetę. Aš pasakiau, dar palauks. Tu nepasimetei? Ne, Tiesiog pasakai palauks. taip, nu. Nes tu sakai sąlygas. Taip, būtent aš nusprendžiu, kada mane. Bet čia tas, kur nesusiriša, čia tas, kur turi matytis. Čia kur turi sispekas tavo. Nu, ne tik sispekas, bet ir... Asmenybė. Būtent. Tai yra vidurinė moteris, ją vadinam motinėlė. Ir jos pagrindinė daina yra My milkshake brings all the boys to the yard, damn right, it's better than yours, nes, nu, Va ta. jo. Nes, ta prasme, jeigu pastebėjai, tai visos jos tiesiog iš Bahamos arba iš šono, tipo, vandenio, ta iš... Nipso. Krūtinės. Lietuviškai, kitaip sakant, krūtinės, angliškai sakant, boobs, rusiškai siski. Arba kitaip dar angliškai galima sakyti tits. Lietuviškai papai. O čia žuvis. Palauk, nespėjau iš telefono. Nu, davai, pabumbulink bumbulus. Nu, palieskit po pusę. Atneša laimę. Laimės nešėjai. Kol aš irgi noriu paliesti. Aš tu už mane paliesti. Jo, aš tau galiu duoti 5. Vaikščias ten, žiūrėkit. Moralinis. Gali būti agresyvas. Kalgiai mama. Gero nebus. Oh, sorry. Labai sunku nematyti.
It's finished. Waterfall is finished. You know, are you take the shower already? 2 hours in waterfall. We go to downstairs, the other one. Yeah, we also went Really? to 2 waterfall. Manau, kad Rokas per daug tikisi. Ir tiesiog reikėtų nueiti ir pasižiūrėti patiems, kas ten yra. Tai yra meniu, aš gi buvau, žiūrėjau, čia ledus pirkau. I buy ice cream here and Eval is a bit nasty. What's your name? Gigi. Nice to meet you. Gigi. Evaldas. Gigi. Augulis. Yeah, Evaldas. Rokas. Rokas Augulis. My bro, Gigi. Nice to meet you too. Where are you from? I'm from Japan. Okay. Dega raudona šviesytė kitoj pusėje. Šiandien vis dar filmuojam. Starovą. Labas, mama. Instagram. Sunset. Instagram. Žiūrėk, čia barsuko pėda, barsukas atėjo, čia pakapstė, tada... Operatorius, ką matote? Žiūrėk. Ieškote kur ryžių gauti? Oho.